What's up, niggas? Hello. Тева, жейджи мне венц. И куда после бега? Аж не ожидал. Бег пасту, мэн. Ай, ва, и та пасту. Куда бы я суге сос. А я шип, ты часто с реки почет. Бета, аж кер бег. Долг, че, кит сирги мана тактика банды шнулит, бет. Аж не пасидос. Паскай, че часто, кашкур турет быть. Кур то есть? Atbėgo, nesijaudėjom. O. Viščiukas, dink nuo manęs. Adomas, šuošk. Sakyriu. Fai. Hita. O, blema, kaip galvo. Kaip ant mani sugebėjo surinkti. Nesirauk, pat ir bėg. Oh, shit, gitasas. Na gerai, pasirinkau pirmą areną. Per naują filmuoju. A. Koks skirtumas. Nudisi? Ne. Gaila. Nu, biški skirtingas medžiagas, bet abiejų balsai nupo. Ką daryti? Tai va čia stiksus reikia. Jeigu stiksus gauni viskas. Galim sakyti laimėjau, bet jeigu kas nors bus dviesi, tai man nei pagaliukai nepadės. O kokia nauda iš tų pagaliukų? Turiu Ironą ir galiu Iron Sword pasidaryti. Bet reikia į pradžią grįžti prie crafting table? Ne, čia yra diamond crafting table. Bet jau čia ne... O, diamond radau. Jeigu vienas diamond yra, tai reiškia, yra kitas diamond. Bet šiaip tai... A, jau čia bus paimtas. Tuose čestuose nieko nėra. Sakai? Nu ką, tik vieną patikrinau pačioj pradžioj tušis. Gal. Būn kartas. Toks bairis, kad... Nu, pradžioj visada turėtų būti. Kas nors, bet... Nepavolingas čestas. Bet būn kartais... Noriu pasakyti, kad... Ką rei? Nu, žodžiu. Būn kartais, kad... Taip, negyvas gali iš jom padėti ant galvos. Pamiršau, ką norėjau pasakyti. Ai, jo, būn kartais, kad ir tie paprasti čestai būn tušti. Ką pasižiūrė? Mie. Va, šio dienas. Akmo, tai pavyzdžiui, karštas. Ne. Taip, turiu medinį kardą ir aukštinio būdų. Ai, nu aš irgi medinį kardą turėjau, bet tai dabar tik suregavau. Nu, dvisi. Ne. Ne, ne vart. Jisai bando miegot, bet tu jam neleidi. Sakau, jis bando miegoti, bet tu jam neleidi. Nenori. Neėdi, suini biški. Ne, vakare valės. Ooooo, vaikeli. Vakarėnį sušeršiu porą. Stiks. Tiek, kirmėlį. Radau golden apple. Du. Aš irgi su dviejais varnėjų dabar. A, vienu žodžiu, filmuosime, kai dviesi vėl bus. Kodė, aš šitą jūs vis tiek nufilmuosiu. Ne. Tai. Neapsimau. Stiks, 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 stiks. Shit, shit, shit. Stiks. Shit. Oh, shit. Yay. Jis dabar koks bomžas išne. Tai yra čigonas. Nes čia serverė labai čigonai yra populiarus, žinai. Ir iš manęs atėmė deimantus visą kitą. Vienu žodžiu bandau bėgti pasidaryti.
Bicho sunkiai krauna app. Bet jau čia ten bus liaudės, tai nemažai. Prie crafting table? Nu. Ta sakau, stovai, du. Galiu net nebeiti. Galiu įspaunant, nuvaryti. Pas mane tai liko 4 žaidėjai. Tai čia irgi toj baigs. Ne, šį kartą, kai... Kai varysiu, tai iškart bandysiu paimti ką nors čia. Tai aš visą laiką, kai gaunu kokį kardą, nieko nelaukęs, iškart daužyti pradedu, kai baigęs grace period. Dar vieną medinį kardą radau ir... Aik tu savo! Bišiu kiaulienos. Jo, man praktiškai kapui. O, šūts. Tai ką nebuvo, nu žodžiu, miriau. Matau. Aš galėjau laimėti? Ai, laiptukais. Vienu žodžiu. Tai jau. Kai tu mirsi, tada varysime. Ok. Bet pas mani, man atrodo, 8 žaidėjai jau kas. Vienu žodžiu, to įrišu. Kas čia dedas? Kas ir? Saka, prie manęs iškrypalis toks prie gėjus, tai yra. Subinė prie sienos? La la la. Žia, žiūri. Į tą sieną žiūri, nėra tų arenų, ką čia. Spaudiniai pažiūrėję, tikrai nėra. Taip, taip, taip. Dabar reikia nors susiras man čia. Duris. Čia buvo duris. Buvo. Įdėjo langiuką. Karočia, einu iš kart pasižymės. Oh, shit, jau prasidėjo. Ką? Arena, ir plus pilna. Ketvirta arena. Nu ką, įsmė kitą. Ir man sprintas laginus. Nežinau, ką aš jau darinėjau. Ooo. Nukrat. Ui, beveik šiai matau. Fuck. Nesikeik. Čia turėjo būti pyp. Bet jau nebus. Nes aš tingiu, editant tiek. Tai, ką nors gerą ar lai? Daug maistą,
Auksinius batus, du medinius kirvius, vieną akmeninį. Man tai užnės, kai aš kai filmuoju, man dažniausiai... ginklų jokių nerandu. Paskui kita problema, batai vien, ką čia pas manęs čia inventory būna. Arba maistą belie kiek tur. O aš tai nerandu tų išgyvenusių. A čia iš vis įmanoma peršaukti? Kur? Reiks paskaičiuoti maždaug iš akies. Per tą tarpą tokį. Žemė, tai aš irgi jau kaip ir pamačiau, bet... galėtų tiesiai būti komandai, kur. Leather chest plate. Tušis tas maps. Ai, bet ten ant žiauriai didelis yra. Pirms? Nu. Nu, tai nesąmonė. Na, iki spauną, neapsimauksiu. O kur spaunas? Nu, susirask kraštą arenas. Ir maždaug eik. Apsisukęs, tai yra nuo sienos. Vidury turėtų būti. O šiaip tai žaibai, kai trys liks, tada žaibai pradės kapuoti. Ir mumis stumti į vidurį? Ne. O tai ką? Matysiu jums. Nu, vienas kitą matysiu. Ai, kur žaib ten priešas? Nu. Va, tai į tave irgi trankys, žinau. Kažin, man skaudės? Ne. Tai gerai. Ai, nu, paprastą parkūrą. Pats lengviausiai. Į perik nesugebu, net pačios lengviausias vietas. Ai, nebeįdomu, einu, geriau ten šokinės, kol peršoks ir nueisi kitoje žemės. Bet ten jau čia yra apgaulis. Ten kokie... o, blem. Ten kokie... 5 blokai, o ne 4 iškirsti ir užtai peršutiniai. Vienas ir išbado nuo dviese. Iron Man'ą galvą man trukdė. Matau. Wow. Gerai, susikaupkėm. O čia tai... būčia sakęs, o čia tai ninja varas, kai tik dėjai... žinai, šakiniai... norėjau pasakyti, nukritu. Čia viens vargstai. Vieną bloką bėjo peršo. Aš du blokus, net neįsibėgėjęs peršo. Nu, o kiek čia blokų, kažinu? Ai, tos peršų. Ten čia kažkoks yra, kas? Ai, ne, ten tortai sudėti. Nu, varyk. Nu. Klemu. Žinau, kad ne peršūks. Peršku. Ką man pasigirda, sakai. Beveik, jau nebetoli. O ne. Eik tu šiek tiek daug šokinėčia. Pas mūsų tik 3 liuk. Jau nebetoli buvau. Filmo. Kaip tu šakinėjai ten? Eik, neįdomu. Grau, filmuosiu, kai eisime žaisti.
Olha lá. Dobavo risu, kai nežinau. Iškart nukritau. Dobavo risu, kai nežinau. Norėjau pasakyti. Pats matau. Nuodvėsiu.